Černiš, turiu rusiško, ukrainietiško ir lietuviško kraujo. Todėl esu visapusiškas žmogus, kosmopolitiškas, kelioninkas, bet šiuo metu vykdau tokią veiklą kaip pagalba žmonėms. Aš vadinu daugiau save mentorium, kažkas mane vadina psichologu, treneriu, koučeriu, lektorium, rašytoju, viską tai aš darau. Nes esu parašęs knygą, kuri išversta į keturias kalbas, esu įkūręs iš mokyklą, kurie mokinu nulato žmonės, kurie mokinasi, lavina save, keičiasi. Taip pat esu sukūręs ne vieną techniką ir metodiką, kaip suvaldyti savo emocijas, įvaldyti savo jausmus, taip įvaldyti savo gyvenimą. Pravedžiau vien per 13-14 metus virš 1500 valandų mokymų, 300 pamokų internetiniai iš mokykloj, įkūriau gyvenimo konsultantą, vedu radio laidą vaikams, rusų, lietuvių kalbomis, taip pat darau stovyklas rengiu ir daug veiklos per paskutinis 4 metus, kurie nukreipta į pagalbą žmonėms, ugdau juos, padedu, atsakinėju visus klausimus, kurie jie man užduoda. Ir svarbiausia, sėkiu, kad būtų rezultatas, kad nebūtų tai tiesiog šiaip hobis ar kažkokia tai bendravimas, komunikavimas ar bendruomenė, o būtent, kad visi žmonės pasiektų kuo geresnių rezultatų savo gyvenimą. Tai parodo, kad pavyksta, nes žmonių vis daugėja ir tą veiklą plečiu, tiesiu ir tiesiu turbūt visą likusį gyvenimą. Visą laiką toks aktyvus buvai. Taip, visiškai, visada. Visada aktyvus, nuo 6 metų sportas, laukimas, imtynės. 16-17 metų net su draugu važiavome į Paryžių, tai buvo mistinė šalis, reikėjo daryti 4 vizas, įsikeisti 4 valiutas ir atsivarėm pirmą mašiną, nusipirkę dviese. Reiškia, buvo visą laiką begalinis noras kažką kurti, daryti, ištrūkti iš tos sistemos, kad norėjau visada savo geresnio gyvenimą. Šeštoj klasėje nusprendžiau, kad aš negyvensiu taip, kaip gyvena aplinka. Nebūsiu standartinis žmogus. Be abejo, tai buvo sudėtinga, bet aš tengiuosi tai. Dabar man jau 40 metų, aš galiu pažiūrėti atgal, tai patirtis yra didžiulė. Bet keista tai, kad iš tiesų aš visada tai dariau. Kurt verslą, tai reiškia komunikuoti su žmonėmis. Nes jeigu aš būčiau prie staklių dirbčiau, tai aš dirbčiau su staklėmis, kurie reikia bendrauti. O pas mane buvo visą laiką verslai, vadovavimas, organizavimas, kelionės, visą laiką bendravimas. Tūkstančiai žmonių aš pažįstu. 33 šalis atkeliavau. Ir ne taip, kad apkeliavau keturysias, aš gyvenau, bandžiau kurti verslą, susipažinėdavau su žmonėmis. Turiu galiu pasakyti, iš tikrųjų taip, mano visada buvo pašaukimas ir taip susiklostė, kad aš visą laiką komunikacija su žmonėmis buvo svarbiausia, kas vyko mano gyvenime, daugiausia man patiko ir teko tai daryti. O kaip aš suprantu, dabar šita yra veikla pagrindinė, jokių kažkokių pašalinių darbų neturi, ar ne? Taip. Iš tikrųjų, net sunku nupasakoti. Aš kuriu puslapius, kuriu metodikas, technikas, rašau knygas, vedu seminarą, skaitau lekcijas, organizuoju stovyklas, įkursiu paramos labdaros fondą, pavadinkime jo, sufiliavęs įvairiose šalyse. Įkursiu dar keletą turiu labai globalių projektų, kurie bus visom kalbom. Teks skristi į Ameriką, kurti daug visko. Todėl galiu pasakyti, tai, kad iš vienos pusės tai yra daug visų skirtingų veiklų. Vaikai, mokyklos, institutai, mokymai, bet viskas nukreipta į žmogų. Tema ta pati, kad žmogus taptų laimingas, kad žmogus suprastų, pažintų save ir galėtų realizuoti savo potencialą. Nes aš tikrai teikiu, kad žmonės neišnaudoja savo potencialą, kad jie išnaudoja mažą dalelį savo galimybę. Nes pakluso sistemai, pakluso sociumui, pakluso visom tam informacijai, kuris sako, tu negali būti, kai visi yra ačiū Dievui. O aš būtent sužadinu, suskatinu tą norą, tą stiprybę, jėgą, kuri duoda didžiulį rezultatą. Todėl galiu pasakyti, projektų gali būti pas mane 1000, bet visi bus nukreipti į žmogų, į jo asmenybę, į pažinimą jo. O toks atsakymas. Aš skaičiavau vienu metu, kad aš 300 veiklų turėsiu. To, kad aš jau nuo 16 metų, aš jau pradėjau, tai vis tiek kaip būtų 24 metai. Pas mane nebuvo tokių, kad aš turiu 5 metus vieną vietą nusėdėti. Ilgiausiai, kiek aš dirbęs, tai turbūt kokie galbūt 2-3 metai, arba net nežinau, galbūt 3 metai ilgiausia vieno vietoje. Bet tuo metu aš visada po darbo turėdavau visokių įdomių veiklų, visokių įdomių. Esmė tik tai to, kad kadangi aš ieškojau savęs, aš įsukdavau, padarydavau, uždirbau pinigų ir man nusibosdavo. Ne dėl to, kad man nepavyko. Nes jeigu man nepavyktų, aš visada davesiu iki galo. Aš nepasiduočiau, būčiau užsispyręs, pasiekčiau. Bet būna pasiekiu ir viskas, ir nebenori. Aš dirbu daug kur. Iš tokių didelių kompanijų, kai žinot, kas gali žinoti Lietuvos auditoriją, aš dirbęs ir Kaliningrado srityje, ir Londone, Prancūzijai, Belgijoje, daug kur.
Tai yra senukai, tai yra viena sąskaita, aš nuo pat pradžių padėjau kurti, nuo pat ten dar vadinosi bendra sąskaita, kur, žinot, visi moka tos mokesčius, tai yra nustabi sistema. Nuo pat pradžių aš padėjau ją kurti. Philip Morris'as, didžiausia tabako kompanija, vadovau kazino, kuriam dirbo 40, visiškai buvo atsakingas už Kauno kazino tokį dieną, pavadinimo jo dabar nėra. Didžiulė apyvarta, didžiulis kiekis žmonių. Logistikos kompanijas, gamybinės kompanijas, įvedinėjau naujus produktus, kurie nėra į Lietuvos rinką, į Rusijos rinką, sertifikaciją, įdarbinimą žmonių, tai yra Anglijoje, Belgijoje, Olandijoje, medieną, Lenkijoje, daug tiemų. Neapsiribodavo vienos tiemų, sakydavau, aš noriu visko. Ir kas ateidavo, aš viskam pasakydavau taip. Iki šiol taip atsakau, bet mano dabar specializacija susisiaurino. Anksčiau iš tikrųjų aš supratau taip, kad man reikia kuo daugiau padaryti, kad turėti savo daugiau gėrio. Dabar aš suvokiu, kad sistema veikia kitaip. Jeigu nori iš tikrųjų būti laimingas, tu turi daryti daug dėl kitų ir to visada grįžti, visada. Jeigu tu iš tikrųjų žmonėms duosi rezultatą. Jeigu tu tik tai kalbėsi, pasakosi kažkokią statistiką, kažkokias tai utopijas, kurios neveikia arba neturi patirtis tame, nebus rezultatų. Todėl taip trumpai, bet čia galėčiau parašyti memuaras. Iš tikrųjų, galiu pasakyti, niekada nenorėjau dirbti kitiem. Nuo gimimo. Mane tiesiog be galo varžė. Ir vaikas aš visą laiką buvo toks maištininkas, kuris nenorėjo paklusti, nenorėjo mokyti, nenorėjo mokintis. Vat viskas specialiai darydavau. Be abejo, aš buvau neteisus. Reikėjo suprasti, kad yra sistema, kad reikia išmokti rašyti, skaityti. Ne, aš baigiau ir mokyklą, ir buvau įstojęs, bet aišku, menčiau 4 universitetus. Nes man nepatiko sistema. Aš galvoju, galbūt, jeigu visi tai daro, gal man to reikia. Mane pradėti tikuoti, koks normalus žmogus, tu turi diplomą, ką tu pasieksi gyvenimą, galbūt tikriausiai. Aš nueinu, pasimokinu metus ir galvoju, absoliutus dalykas. Paskui praeina tarpas porą metų, jis sako, nu gal vis tiek reikia kažką baigti. Aš esu į kitą, vėl pasimokinu metus. Nes dėsiu tai žino mažiau už mane. Gyvenimo tiesos, gyvenimo visų tų dalykų, nes aš gyvenu, aš nedėstau. Aš gyvenu tą gyvenimą, todėl žmonėms įdomu su manimis, nes aš žinau realią praktiką, ką daryti, sako, bus va tai, aš buvau ten, žinau, pažįstu, naik tenai. O ne, tikriausia tokia statistika, tikriausia va tokie politiniai, globaliniai, geopolitiniai veiksmai nulėmė tavo blogą savijutą arba neturėjimą darbą. Kas tai padeda? Tik rezultatas. Ką aš turiu užbėgti ilkinus už akių, ką padaryti, dėl ko kas vyksta. Todėl lūžis buvo galbūt ne tai, jeigu kalbėti apie šiandien mano veiklą šios dienos. Lūžis buvo tai, kad aš buvau materialistas, mane tai padarė depresuotų ir nelaimingų žmogumi ir paskui buvo labai dvasingas. Tai man padarė vargšų, absoliučiai neturėjimo nieko, jokių galimybių, bet labai šviesių ir dvasingų. Ir aš supratau, kad kažkas ne tai. Tų lūžių gyvenime buvo daug. Buvo šeštoj klasėje lūžis, paskui buvo lūžių visokių, va, su institutą įstoti, mesti darbą, kurį suradai, įsiskirti su mylimi žmogumi. Daug lūžių, kurie vedė mane mokino, nes aš to mokinausi. Todėl toks atsakymas. Supratau. Ir kadangi labai daug veiklos turi, tai kaip susiplanuoji savo dieną ir į ką atkreipi dėmesį labiausiai, sakykime, mitybą, laiko planavimas, aplamai dienos režimas? O čia mano mėgstamiausia tema, nes aš labai toks realistas ir mėgėjas susibendrinti su žmonėmis. Pirmas dalykas, darbų paskirstimas labai svarbus. Yra, aš sukūrė daug metodų, aš konsultuoju įmonę, didelės įmonės, kuri yra milijonės, šimtai milijonės apyvartos. Konsultuoju, kaip dirbsiu žmonėmis, kaip dirbsiu klientais. Bet ne kaip parduoti iškišti, o kaip pakeis save, kad pas tave norėtų nupirkti. Kad tu būtum geriausias vadovas, geriausias darbuotojas. Ir kas keišiausia, aš nekalbu apie kokius pardavimus finansus, kalbu tik tai, kaip pakeis save, kad jis užims savo vietą toje įmonėje. Padaryti. Tie pokyčiai pradeda vykti ir pelnas pradeda kilti, žmonės nesupranta, sako, aš nieko nepadariau, kad daugiau užsidirbti, tik keičiau save, bet tu tapai ten, kur tu turi būti. Todėl, taip jeigu išplėsti, tai kiekvienas iš mūsų gali realizuoti save. Kiekvienas gali pasiekti, nu, nereikėtų aukštumų, bet tik tai toj sferai, kuris yra, jeigu tu esi tigras, aš esu dramblys. Tai aš turiu būti drambliuku, o tu būti tigriuku. Bet jeigu tu mes apsikeisim vietom, įsivaizduoji, dabar tigras bandys valgyti žolę, o dramblys pradėti medžioti stirnas. Jie numirs iš bado, jie neišgyvens. Tai va žmonės daro, jie bando būti kažkom kaip kitas. O reikia būti savimi, 100% savimi. Todėl laiko planavimas būtina, darbų paskirstimas. Yra taip pat laiko planavimas, aš turiu suprasti, kad yra 4 gyvenimų sferos. Aš vedu irgi tokius mokymus, iš kurių susidaro mūsų gyvenimas.
santykiai, savijūgda, savirealizacija ir poilsis. Bent kokia šitą sferą išimi, eliminuoji, arba netitinkamai ilgiesi su ją, tu, ne, žiūrėk, tu nepalsėjęs, negali gerai dirbti, negali gerai dirbti, neuždirbsi. Neturi pinigų, negali samdyti lektorių, knygų skaityti, lankyti seminaruose, negali savijūgda užsiimti. Arba jeigu tu savijūgda nesiimi, tu niekada negausi paaukštinimo. Jo, jeigu negausi paštą, neturėsi pinigų palsėti, nuvažiuoti, daugiau dar dirbsi, kad išgyventi. Matai, kaip susiję. Ir tai reikia suprasti. Toliau yra darbai. Darbai būna prioritetiniai, svarbus ir skubus. Kas žino, kas tai yra? Vienetai. Kai aš paaiškinu, žmogus sako, aš viską spėjau. Man lieka tiek laiko, aš nežinau ką, duokit dar. Turi, kad su, aš žiūrėkit iš tokios pozicijos visi, kas mato šį video. Bilas Geitsas, Donaldas Trumpas, Richardas Bransonas. Bet koks žmogus didelis turi tas pačias 24 valandas. Ir aš turiu. Kaip aš galiu skūstis, kad kažkada nespėjau? Tai reiškia, mano asmenybė yra tokia maža, kuri nesugeba susitvarkyti. Viskas. Vat mano toks požiūris ir aš visus mokinu taip irgi keistis. Ir viską įmanoma spėti. Šiaip minėjai apie lūžus. Nu, vardina ir šeštoji klasė buvo, ir metimas darbų, ir išsiskyrimas su mylimu žmogum. Jie visi susidėjo krūvoj, sakykim, ar kažkuris buvo įsimintiniausias? Manau, įsimintiniausias, galiu pasakyti du, vat būtent tie paskutiniai, kai buvo prieš kokius, vienas buvo prieš kokius 7 metus, kai aš turėjau viską, ką galėjau svajoti, krūtam tačkę, Kavenskai, aš iš Kauno kilęs, augęs ten BMW 7, juodas, žinai, pinigų, rūbų, viską, nu viską gali. Ir visas žiūri ir pavydį. Turi gražią moterį, tu gražiai gyveni, nedirbi kažkur tai. Darai kažkokį tai verslą, esi laisvas, gali ką nori, gali miegoti iki 12, gali atsportuoti, gali ką nori daryti, gali keliauti, išvažiuoti kažkur gyventi. Nėra problemų. Nėra aptikimo pinigų, kaip kiti įsivaizduoja, nelaimėjai, nėra tėvų turtingų, tikrai ne. Mano šeima paprasta, tarybinė šeima, ir, kaip sakant, nieko nėra įsiskirinti kaip visi, ir žmonės, bet paprasti. Ir tu supranti, kad viduje tai tuštuma, kaip išpildysi, tu ten mašinos nekišiai, vidur kažkokį kelionį negali. Tai buvo vienas lūžis. Todėl aš visą tai palikau, surizikavau. Kitigi būna, ką darai, gyvena. Jie tikisi ir vylisi, kad tu, galbūt vaikai išaus, gal tas bus, gal tas bus, gal baigsiu, gal į pensiją išeitų. Ir ta laimė vis neteina. Aš surizikavau, viską mečiau. Mane nesuprato ne vienas žmogus. Visi mano draugai sakydavo, kad tu išprotėjai. Konkrečiai taip išprotėjai, kur tu eini, ką tu darai. Bet aš, man tai reikėjo atlaikyti. Dabar visi didžiuojasi ir sako, taip mes taim tikėjom. Toliau visi, kai žiūri video, nebijokite, jeigu jūs norite pakeisti gyvenimą. Paskui visi taip pat sakys. Tokie žmonės tokie, jie nelinki jums kažko gero, jie linki savo, nes sako, jeigu jis pasikeitė ir mes jo nesuprantam, reiškia, kad jį suprasti reikės man pasikeisti, man pasikeisti reikės, tam žmogui, aš nenori keisti. Ir galiu pasakyti, kad tu išprotėjai. Todėl buvo vienas lūžis. Ir kitas lūžis buvo, kai aš 4 metus susiėmiau dvasingumų, pasakykime, praktikos, technikos, bendravimas su visais didžiausiais, ten, žymiausias, analizavimas, visas YouTube'as, knygos, viskas perskaitė. Ir suvokimas iš tikrųjų, kad materializė tokia plotmė yra blogis. O dvasinė yra gėris. Ir buvo dar vienas lūžis, kad suprato, kad tai visiškai netiesa. Kad vienas materialumas su dvasingumu eina iš vieno. Tai viena koja ir kita koja. Dešinė koja dvasingumas, kairė koja materialumas. Kur mes galime eiti, jeigu mes šalia mėlynos kojos? Ir aš sugebėjau tai subalansuoti ir balansuoju, bet aš iki tokių pobūdžių. Darau daug, duodu. 500 nemokamų paskaitų video YouTube. Duomenos, paskaitos, seminarai, webinarai, tai yra 1000 valandų, kur aš duodu žmonėms nemokamų. Kas duoda daugiau, galbūt yra žmonių. Galbūt kurie, 10-15 metų, bet aš tenkiuosi kiekvieną dieną galvoju apie kitus žmonės. Tai atsiliepia ir grįžta. Ir jeigu tu to nepriimi, visą tą neleis tu šį toliau duoti. Pradeda blokuoti tave, pradeda neleis galimybės, tu atjungs internetą, išjungs elektrą, tave išmes iš to. To, kad tu nepriimi, kas tu grįžta. Tokia kad yra mainai. Dvasingumas ir materialumą yra atvirkščiai. Todėl aš, kai supratau tą, viskas pradėjo augti ir klysti. Ir tą patį aš aiškinu ir verslininkam, ir žmonėm paprastiem. Ir jie sako, nieko savo, viskas taip paprasta, iš tiesų. O ar teko atsisakyti draugų? Nu, aš galbūt kitokia asmenybė, bet žinokit, jeigu kažkas vat bijo, tokia baimė yra, kad tarkim, reikės pasakyti ne. Žinokit, savaime. Nėra tiema, apie ką bendrauti. Bet žinot, kame esmė? Esmė taip, kad kiekvienas žmogus turi galimybės ir energijos ryšio su 200 žmonių. Tai, kas gali patemti. Aišku, už tų 200 žmonių yra daugėja, bet esmė tame, kad jeigu jūs nepaleidžiat vienų, pas jūs neteis naujų draugų žmonių. Mano gyvenime tik atėjo nustabių žmonių, kad aš kuris net nesvajoju sutikti. Ir jeigu aš plaukiu čia toj pačioj baloj, kur visi,
O tie visi taip ir bendrauja, kaip bendrauja visą gyvenimą. Aš niekada nesutikčiau. Man tenka dirbti su didžiausiais, turtingiausiais žmonių verslininkais aplamai pasaulyje, su geriausiais mokytojais, treneriais. Teko vesti mokymus tokiem žmonėm, kur aš net negaliu vardinti, bet yra dešimtukė, tarkim, yra Lietuvos, ir politikai, ir verslininkai. Tai ar vertėjo paleisti? Nėra atsisakymo, jeigu taip atsakyti klausimą, nėra tokio, sakau, visi, aš su nebendrauju, išturiu telefoną. Nebuvo, man telefonas tas pats 20 metų. Bet nėra skambučių. Niekas nesako, labas, pasikeit dėl manęs, grįžti iš protėjų, niekas. Tai vyksta automatiškai. Tu nereikia pergyvinti, nereikia bijoti, kad kažkur, jokių problemų nėra. Įsimintiniausia dvasinė praktika, kuri daugiausia naudos atnešė, didžiausią supratimą atnešė ir taip toliau. Jeigu taip žiūrėti, tai galingiausia, kas yra, tai reiškia suvokimas, kad visko esmė yra energija. Bet energija ne tik kaip garsina pas mus elektrą kažkur, kad kalba utopiškai, energija, kuri sukyla mumise. Nes aš visą sakau paprastą pavyzdį, jeigu tu esi depresuotas, liūdnas ir piktas, tu nieko niekada nesukursi, tu nori gulėti namie, žėtėlį, arba išėsi po kaldrą ir nevoti. Bet jeigu tu laimingas, kažką myli, tai tu lieki, pamiršti pavalgyti, nieko akį žyba, nes irgi nieko nesitinka. Viskas yra energija. Tai va šitas suvokimas, keičiantis pasaulį, kad pasirodo, man reikia būti pozityviu, neapsimesti, o būti pozityviu, o tam aš jau sukūriau technikas. Kaip išsivalyti nuo to negatyvių emocijų, išsivalyti, tai yra pagristas, iš mokyklo pagristas tom, kad žmogus suvalytų savo emocijų, visą, aš niekada nepykstu, niekada neliūdžiu, niekada nesinervuoju. Bet tuo pačiu pozityvios energijos užpildė tą pusę. Žinot, pas vieną žmogų, 50% pyksta, nu, tarkim, negatyvios emocijos, 50% pozityvios, aš ne 100. Suzuot, koks kaifas gyventi, kitų nėra streso. Ir tai buvo va, šitas suvokimas ir toliau technika, kaip tą sutvarkyti. Va čia yra vau. Kodėl nusprendėjai keliauti po užsienį? Ar vis laik patikdavo, ar kažko norėjai pasisemti iš tenai? Taip, norėjau pamatyti, kaip žmonės gyveno, norėjau saviralizuoti, norėjau užsidirbti be abejo, kaip jeigu kalbėti apie pradžią, norėjau tų galimybę. Buvo labai labai smalsų ir įdomu, nu tai ką ta Lietuva nedidelė. Pakeliauja, pažiūri viskas, visus pažįsti, jau nebeįdomu, iškodėjimas iš tikrųjų naujų galimybių. Va taip, tinginiau, ne, aš niekada, niekartu, suvokit, 303 šalis. Ir tai ne šiaip savo, aš niekartu iš 303 šalių nevažiavau nei vieną šalį gulėti privačiai. Niekartu, viskas buvo su verslu susiję, su kelione, arba ten vienintelė buvo, kur visą savaitę, tai vis tiek mes keliavom. Italija, Prancūzija, vis tiek važiavom, darėm, o ne taip, kad atvažiuoju, kaip tai liuka geriai. Man po 3 dienų pasidaro labai nuobodu. Bet čia man. Nereikia žiūrėti į mane, kaip ir jums taip turi būti. Čia man taip, aš pasižiūrėjau sportėjęs. O kodėl negyveni užsienyje? Pavyzdžiui, kodėl grįžti visi Lietuvą? Nes dabar galėtum laisvę kažkur kitur gyventi. Taip, galėčiau. Aš gyvenau, jeigu tai bendrų laikų paimti metus Prancūzijai, bet nu, mėnesį pagyvenu, grįžtų, o taip, bendrų laikų. Neišvykęs gyvenau metus Anglijoje, Londone. Gyvenau apie porą metų Kaliningrado srityje, Rusijoje. Vat gyvenau, esmė, kad aš nevaldau, man visur patinka. Man nėra gražu, negražu. Aišku, yra, man patinka Monakas, man labai gražu Paryžiui, man labai patinka labai Londonas patinka, man labai patinka Rotterdamas, man patinka daug kas. Va šitų įskandu, kaip tik interviu, įskandu rytoj į Maskvą. Man patinka. Bet aš darau ne tai, kas mano protas nori, aš darau ko širdys. Ir aš matau, kad Lietuvai aš dar naudingas, aš čia gimęs, aš čia dėkingas, man čia patinka, aš myliu žmonės. Ir kol aš čia reikalingas, aš būsiu. Be abejo, mano tikslai dideli. Bet kaip reikės dėl tų tikslų iškeliauti, aš iškeliausiu, kad ir Australija. Aš neprisirišęs esu prie vietovės. Bet tuo pačiu, jeigu mane čia palieka, mane nepaleidžia, aš čia būnu ir esu laimingas. Bet be abejo, aš keliauju, skraidau, tai čia nėra svarbu, kur gyveni. Dabar viskas atvira, taip pat iš mokyklų yra onlainas, tai yra internetas. Aš nemokinuosi virš 10 šalių žmonės, iš 10 šalių. Tai kad praktiškai gali gyventi, kur nori. Kas labiau žavi dvasinis gyvenimas ar socialinis? Manau, kad žinau atsakymą, bet įdomu vis dėlto. Kuo toliau, tuo aš daugiau suprantu, kad negali atsisakyti kažko, nes būsi ribotas, būsi apribotas. Todėl turi ir atrodyti puikiai, ir maitintis, ir sportuoti, ir bendrauti, ir priimti visus. Tuo pačiu, aišku, ir nebendrauti su tais, kas pyksta, kas žmonės, kurie nu, šis neturi būti tavo gyvenime. Tuo pačiu nepamiršti čia. Nepamiršt laiko savo rasti, nuvažiuoti, pamedituoti, pakvepuoti, paplaukyti, pasivaikščioti, vienam savo. Reikia, kaip sakau, aš tai vadinu taip, nuvažiuoti į Indiją,
Savaitį nuvažiavai kažko, į sodybą kažko pabuvai, gavai naujų idėjų, minčių ir vėl grįžai į sociumą. Nes pabėgti į sociumą labai lengva. Bet nuo savęs nepabėgsi, todėl reikia turėti jėgos. Sociumas labai ūdo stiprybės. Nes per žmonės mes gauname pamokas, komunikuojam, galime realizuoti save. Nes dvasingumas tai aš skaitau, kad dvasingumas tai yra egoizmas. Dvasingumas tai aš gaunu. Sėdžiu, kvėpuoju, man gera, aš egoistas. O jeigu žmogui padėti, o žmogus sakys, du durnius, tu idiotas, man nereikia, čia nesąmonė, tu meloji. O tu sakai, ne, tau reikia to, tu pamatysi, pabandyk, jis pabando, sakau, Jėzau, kaip gerai, kad aš tiesiog žinojau. Todėl tai yra daug sunkiau, bet ir daug įdomiau. Įsimintiniausias pasiekimas. Čia irgi toksai, aš duodu daug testų iš mokyklą ir vienas iš jų testas, tai iš kur tu gauni energiją. Ir aš esu ateitistas. Čia ne problema, čia vėlgi, kad yra drambliukas, tigriukas, čia yra praeitistai, dabartistai ir ateitistai. Ir kadangi aš esu ateitistas, aš neveža ir aš negaunu energijos iš praeities. Man kas nors pasako, tu pravedėjai pamokų, tu sukūrėjai mokyklą, tu padarėjai saitės, tu tiek padėjai, apkeliavai, stovyklos, knygos. Aš sakau, nu ir ką, bet tu mane va ten. Aš noriu ten dar daugiau, aš antrą pradėjau rašyti, aš noriu, kad būtų 1500 mokinių šiais metais baigtų mokyklą, pas man yra didžiuliai planai, va mane kas veža, todėl man taip sudėtingai vertinti, aš tiesiog čia nenusimūrinu atsakymą, aš tik aiškinu, kiek vat, mes skiriamės už visi skirtingi žmonės. Manau, kad knygą parašyti, įkurti mokyklą, bet žinai, kas mane daugiausia, labai turbūt keistai skambės, mane neveža mano pasiekimą. Tai toksai, man tai toks biškiai egoistinis, ką pasiekė. Mane veža, kai žmonės pasikeičia dėl tos informacijos, dėl tos technikos metodų, dėl mano pagalbos. Man patinka toks posakis yra, aš kažkur prisiminiau, kad mane džiugina ne uždirbtas mano milijonas, o kiek žmonių uždirbo su manim irgi po milijoną. Tai vat džiugina ne mano geras gyvenimas, o kiek žmonių su manimi kartu pagerino savo gyvenimą. Ir kai aš matau dėkingus laiškus, kai man rašo, dėkuoju, kai pažiūrėjau stovyklą, tai yra šimtai žmonių, aš suprantu, kad aš gyvenu ne šiaip savo. Toks mano didžiausias pasiekimas. O kokie buvo mokytojai ir gal autoritetai? Aš manau, kad jeigu aš pradėsiu vardyti vardus pavardės, visi žinos, kas domės jūs saviugda, bet negarsiu jums dėl to, kad visi jie ir buvo mokytojai. Man nepasisekė, aš tai nesakau, aš tik, gal tai aišku mano yra toks planas, toks mano kelias, aš neturėjau vieno, kuris mane vestų. Ir aš iš dalies pavydžiu visiems tiem, ką aš galiu vesti. Kad aš žinau, kad aš galiu duoti verslę ir santykiuose visur galiu duoti rekomendacijų, ką daryti, būti mentorium. Man teko imti visur. Ten biški, čia buvo šitą pasimą, čia man netinka, čia ir man reikia viską imti ir viską praleisti per save, sukurti per save. Teko, todėl galiu pasakyti visi mano mokytojai. Neturiu prieš, kad blogas, nepasakyčiau, bet kokią vardą, pavardę pasakykite, aš atdu savo, esu dėkingas. Ir nuolatos irgi augo, nuolatos mokinuosi. Nėra vieno, kuris vedė, čia sąžiningai atsakau, bet visi taip, visiškai. Kaip matai save po 5 metų? Geras klausimas. Po 5 metų. Vėlgi toksai savijauta, rezultatai, tikslai, čia klausimas labai platus. Manau, aš taip tikiuosi, net tikiuosi, nes nežinau, kaip bus. Gal aš po 5 metų išeisiu pensiją, darysiu 5 šunys, sėdėsiu sodybą ir nežinau, gaudysiu žuvį. Kas ten žino? Nežinau, kaip su mano energija, bet mesgi nežino. Bet jeigu nekalbėti apie tikslus, iš tikrųjų, kaip aš manau, kad aš vesiu tą patį, tik būtų didesnį kiekį žmonių, bus daug, labai daug žmonių, bus daug mano mokinių, kurie tapo mokytojais, ar tokių yra, jau yra daug, kurie save irgi realizuoja, reiškia, man lengviau. Ir kas yra, vat, ką aš pasvajoju, kad aš galėčiau visą laiką būti aukštai. Nes kol kas, kai nėra, mažai yra mokinių, kurie tapo mokytojais, man tenka per visus lygius bendrauti. Man patinka bendrauti aukšto tiemą. Tad man tenka nusileisti, duoti paprastai, paaiškinti žmonės paprastai, sakyti taip, čia psichologija, sakyti taip, čia tiesiog taip paprasta viskas. Nu, duoti paprastas žinias. Man tai patinka, bet man patinka ir būti labai aukštai. Todėl galbūt kiti mano kažkas mane pažįsta senai, sako, kažkaip susipaprastėjus, kažkaip netai daro viską. Aš imu ploti. Aš noriu padėti kiekvienam žmogui, kuris, aišku, nori keistis. Kiekvienam. Aš nenoriu ten, nes viršų yra mažai žmonių. O visi apačioj, jie sako, padėk man, aš nežinau, kaip įsirinkti, kaip pamilu, kodėl aš pykstu, kodėl aš stresuoju, kodėl man įsiseka. Norisi padėti kitam, kiekvienam žmogui. O gal pasidalinsi kokią nors, sakykime, istoriją įsimintiniausią, kur padėjai žmogui? Tokia abstrakčiai situacija gal.
Nu, tokius linksmus istorijos jų daug, nežinau, šimtai, bet žmonės pasveiksta. Vien suvokdami, dėl ko serga. Susidavot, kokia yra, sako, aš gedu, aš pažiūrėjau, sergiu, pažiūrėjau, astmą, alergiją. Yra sunkių lygų, bet aš negaliu to sakyti, nes nu, pas mūsų sistema nesupras. Bet tarkim, astma kažkokia tai lyga, vaiko, moteris save keičia, vaikai nustoja sirgti, nesupranta, šokia. Kaip suprasti? Ašgi keičiuosi, vaikas, viskas nereikia. Geria kažkokia alergija, pavyzdžiui, buvo. Vis, nuo vaikystės buvo, sako, tau įgimta lyga. Aš sakau, nesąmonė. Suvokinėt, mokintis, keiskis, energiją generuok. Viskas. Nėra astmos, nėra alergijos. Ir daug tokių pavyzdžių, paprastų. Aišku, sėkmė darbe, santykiuose, pokyčiai, pas kažką gimsta vaikai, kas negalėjo ten, ir taip toliau. Daug visokių dalykų, daug dalykų. Vieno neįskirsiu, žinau, nes, sako, aš esu ateitystas. Kas buvo, sako, jums patiko, super, prie man aš įprekinė. Man sudėtingai vertinė. O koks klientų amžius ir daugiau ar vyro, ar moterų ateina? Daugiau moterų, taip, čia jau mūsų, jo, mūsų moteris taip, jos daugiau dvasingos, iš tikrųjų taip ir turi būti. Dvasingume, tarp minėtos emocijos ir jausmos, moteris visą tą galvą yra aukščiau už vyrą. O vyras materialumė turbūt kietesnis, taip ir normalų sutverta. Taip mes balansuojamės kitą. Todėl daugiau moterų, o amžius nuo 17 metų iki 31. Va taip pat net, jo, visi mokinasi, čia nėra problemų, nes aš tai universalio žinias, aš duodu koncepciją gyvenimo žmogaus žemė, koncepcija, kas tu esi ir kaip turi keltis. Fundamentalios žinios, kas ir dėl ko vyksta. Aš duodu gyvenimo vairuotojo pažymėjimą. Nu, įsivaizduoju, aš mokinu vairuoti. O mes, žmonės, yra taip, jie gavo kūną, jie moka vaikščio, bet net žino taisyklę. Čia tas pats, kas duoti automašiną, bet nesakyti, kad yra raudoni šviesoforai, žali, pėsčiųjų perėjos, kiti dalyviai, posūkiai reikia rodyti, ten signalas, šviesos. Tu uždažysi visus. Ir žmogus taip pat gyvena gyvenime. Serga, pavalgo, nežino, kad nuodai, prisigėrė to blogą tapo, ėjo per gatvę, partrenkė, jis nežino taisyklių. Ir aš tas taisyklės paaiškinu. Ir tada žmogus sako, va, kaip viską reikia, paprastai jis išmoks ir viskas susitvarko. Sakei, kad buvo nemažai kritikos, sakykime, iš draugų ir kodėl nesustojo? Pasakyčiau, kad negalėjau nedaryti to, man skamba taip gal pafosiškai, jo, nežinau, šusiškai, sakau, pafosas, jo. Iš dalies, aišku, tai buvo, bet va dabar net tokį mąsto pirmankartiškų apie tai, nes niekada nemašiau. Pasakyčiau, kad norėčiau įrodyti, nepasakyčiau, kad įrodyti. Tiesiog turbūt vis tik tai daugiausia tai, kad nu negalėjome daryti. Ir va, dar pasakysiu tai, kad mane iš tikrųjų taip atvedė gyvenimas. Tai nebuvo mano sprendimas, kad aš skleisiu dvasinį žinias. Niekada nebuvo. Aš dirbau su savimi, sustvarkau savo energetiką, žinias, gavau, galvoju, eisiu ir vėl grįšiu atgal į verslą. O man kas irgi, aš išmokinau, pradėjau žmonės matyti, jau sako, tugi mokytojas, sako, baigit, kur aš mokytojas, realiai. Sako, aš ne, aš grįšiu vėl gyvensiu normalų gyvenimą. Ir man nesiseka verslai, ir galvoju, kame reikalas. Aš padedu žmonėms, man sekasi, man suorganizuoja seminarus, ateina žmonės, visi kviečia, visi rašo, ateina, aš galvoju, kas čia vyksta, bandau kažką daryti, man išeina. Ir aš pasimetęs. Bet kadangi suprantu, kad nu, Dievas veda mus kaip geriausia mums, ir aš atsidaviau. Sakau, nu gerai, jeigu žmonėm to reikia, davai. Taip ir gyvenu. Ir aš kažkur atėjau. Virš 10 tūkstančių kiekvieną mėnesį žiūriu ir stebiu mano veiklą, YouTube'o, jis ten visi, nu, vat, yra, kas kur nuėjau, tai čia neįmanoma suplanuoti to, neįmanoma. O per kiek laiko vat, pirmąjį rezultatą pamatėjai, kad vau, wow, kaip sakėjai, mane stebi jau pirmieji žmonės, jau, varsime, kad jau būtum tikrai pats patenkintas ir galų galia, kad ir na, sakykime, kas liečia materializmą, tai kas jau užsidirba, visiems pragyventi reikia. Nu, jau buvai patenkintas savo padėtim, kad sakytum, kad aš jau pasiekiau šitą, ką aš norėjau. Kiek laiko? Manau, po to, kaip nusprendžiu, kad aš taip save darysiu, jeigu laikia, jo laikia, kad tai pasakyti, tarkim, aš, nes žmonės pradėjo eiti ir rekomenduoti, sako, man reikia padėti draugui, ten, va, ten šeima, ten vyksta, ten problemas, nu, gyvenkis, svečiu. O tai būdavo pirmi. Nu, atneškis, sausainių. O tai būdavo, žinau, ką aš padėsiu. Ir jeigu nuo to laiko, tai manau kokie gal 2 metai, kai aš išdrįsau pripažinti savo, kad tai mano pašaukimas, kad tai man, mano kelias. Ir aš tada išdrįsau konkrečiai įvertinti savo, tai kažkas duoda rezultatą, nes žmonės sako, aš negaliu to nemokėti, aš noriu sumokėti, sako, tu man pakeiti gyvenimą, tu sukūrėjai padarėjai, kodėl tu sako, aš sakau, nu gerai, duokit. Ir aš tą praėjau tas laptukas, iš pažiūrėjau, neėmėjau pinigus, paskui pradėjau jums palikyti, kiek galite. Paskui jums davanų duokit mažai. Ir paskui supratau, kad aš pažeidinėjau pusiausvyrą. Jeigu aš duodu daug, o paimu mažai, aš pažeidinėjau. Ir aš pradėjau stebėti, kiek aš turiu gauti, kiek aš turiu atiduoti, subalansau ir kuo aš daugiau geriau balansuoju, to geriau sekasi. Jūsų tikrai Virginijų dabartinė administratorių.
Jisai iš tikrųjų ne pirmas, jis yra trečias. Pirmas buvo šis labai linksmas, suorganizavo porą tų, paskui jam kažkas, čia matyti irgi, aš tai dėkingas visiems žmonėms, kurie buvo, aš buvau kaip ir mane išrūdė visi, nes aš supratau, kad mokina. Tai buvo labai linksma istorija, kad jisai iš pradžių labai patiko jam viskas, a paskui jam labai nepatiko, tai jis net įsintinėjo, kad jau šim pasiginių, kas neįgyti ir toliau, 7000 žmonių. Labai dėkingas situacija, ir dėkuoju, sako, ačiū, tu padari filtrą visiems. Ir dabar ateis tik tas, kas iš tikrųjų nori, o ne tas, kas užreklamuota ir užmarketinta. Tas, kas nori, tas patikrinsim, kas yra. Labai žmonės po to daug rašė, labai fainai, tai buvo smagu. Paskui kitas buvo, kuris su greičiais biški šiek tiek, nes aš greitas, man reikia šeina padaryti šeina, na, jis sako, po savaitės dviejų. Virginijus atsirado netyčiai, sako, aš pamačiau surdu, mane taip patiko, jis sako, aš noriu to padėti. Išvers video tavo į anglų kalbą. Šios bahūras, kaip sakant, man čia nu, išvers, tai išvertė. Paskui vieną kartą sutikom kitam, sako, aš noriu prisijungti prie to veiklos, sako, vienai labai geras, sako, gerai, dirbti. Ir su 3 mėnesius be vieno lito, nemokamai važiavo, dirbo, mokinosi, prakaitavo, visiškai, su tokį testą praėjo, an kiek norėjo. Todėl dabar vėlgi Dievas jam gražina, per mane, per kitus žmonės, ir jisai iš tikrųjų yra dešinioji ranka, kad iki man labai sekasi, kad aš jį turiu, super, man čia iš kažkur atsiųstas žmogus, tikrai, super. Tai vat matau, kaip tikrina, kiek noras yra, kaip aš dariau metų metus. Tiesiog darėjau, norėjau padėti ir negalvojau apie tai, aš gausiu, negausiu, tai nebuvo man verslas. Tapo, dabar galima pavadinti verslu, nes nu, jeigu tu gyveni, nu verslas. Bet visi verslai yra taip, duodi gauni. Iš tikrųjų, nėra, tu niekada nieko nepadarysi, jeigu tu neimsi atgal. Jeigu tu tik duosi, tau bus užblokuota. Tu tiesiog tu negali. Jei tu pas ten neėjai žmonės, nieko darysi, tu sėdėsi kaime, gyvensi, vos išgyvensi ir viskas. Todėl reikia tai suprasti. Tai dėsnis. O tavo nuomonė apie studiją, švietimą, kaip supratau, 4 kartus jau metėjai studijas seniau ir dabar matai, kas vyksta su švietimu studija, kokia tavo asmeninė nuomonė, ką kitiem patartum dėl studijų galbūt? Patarčiau pirmas dalykas turėti aiškiai viziją, kur jūs norit nueiti. Ne tėvų viziją, ne sociumą, ne atidaryti ir pažiūrėti, aha, populiariausia profesija arba daugiausiai uždirbantis, jūs visada suklysite. Kas nebebūtų išoriai, žiūrėkite, kad kas jūs viduje, nori būti dailininkų, ok, nori būti mechanikų, ok, nori būti kom nori, tada jūs ieškot, nes kaip jūs atsiranda tikslas, atsiranda priemonės. Tik tai, ir kiekvienam institutui, universitetui jūs paimkite tai, kas jūs daro geresniais, ugdo, tada jūs turės prasmę. Bet jeigu jūs sugrinėsite ir tikėsitės, kad va, aš turėsiu diplomą, gausiu vadybininko darbo, bet iš kur aš jau nekenčiu, man reikia pinigų, jūs būsite nelaimingi žmonės, paprastai. Todėl aš neturiu prieš mokymosi sistemą, tai yra puiku. Afrikui kažkur jos net nėra, nemoka žmonės rašyti skaityti. Tai yra nuostabu, kas yra. Darželį, mokyklų, viskas puiku. Bet pykti ant to mano kritikos, kad yra blogai, tai nenoras keistis. Galima pripažinti, kad paseno sistema, galima koreguoti, derinti, bet tam reikia žmonės keistis. Žmonės nenori keistis. Todėl yra įkurtos kitos mokyklos, kur žmonės ateina ir mokinasi, kur šiuolaikiškos žinios. Praktinės žinios, ne teorinės, kur ten knyga ir 15 metų tą pačią knygą visą dėstų. Viskas kintama keičia. Bet yra ir nuostabių dėstytojų, nuostabių lektorių, ir šiai laikai kažkai yra tikrai. Reikia tik ieškoti. Vienas sunanas labai supinės protas. Tikrai. Protas iš tikrųjų labai smarkiai sujudėjo, nes aš pagaliau sugebėjau jį paleisti ir atiduoti žmogų, kuris už jį visiškai atsakingas pilnai. O konsultantų šiais metais tikrai padidėsiu, tikrai bus daug, nes sujungs visus Lietuvos irgi toksai va, kaip žmonės, kurie domisi dvasingumu, domisi mityba, tai kas reikalinga žmonėm. Bet daugiau dvasinė tokia pakreipa, reiškia, jie gyvenimo konsultantai dėl to, ne dvasiniai konsultantai, kažką, o gyvenimo dėl to, kad jie pradeda žmogų suvokti, suprasti, mokinai. Galbūt verslo ar kažkui, tai nemanau, kad ten bus. Bet aišku, čia jau, jeigu plėsis, kodėl ne. Bet tikslas buvo taip, suburti žmonės, kurie domisi savybė. Tikslas. Ir kad žmogus atėjęs rastų viską vieno vietoje. Nu, toks tikslas. Ir tai plečiasi, ir tikiuosi, kad atsirado toks žmogus, kuris užsiėmė pilnai, nes man jau neužteko laiko, o mes žinome, laiką reikia valdyti. Tai dėl, kad pas mane aš einu į Rusijos rinką, aš plečiasi mokyklą, daugiau žmonių, mokinių, aš jau nebespėjau, atsidarys dabar ir institutas. Yra metinis, kuris bus ne kaip iš mokyklų 3 mėnesiai. Žmonės dar giliau, jau ten tiesiog su manim, jau jie ten bendrauja, kelia tokias temas. Apie iš mokyklą, kaip dabar sekasi su ja? Puikiai, puikiai, iš tikrųjų puikiai. Praeitais metais 200 žmonių baigė beveik. Šiais metais jau pirmą klasę, o mes darysime 4 klasės,
Tai jau pirmoji klasė 45. Proporcinga auga, viskas vystosi, žmonės nuostabus, imlus, aplinkėm visus modulius, visą programą, kurioje mokymų yra, mes aplinkėm, aš net keičiu, stumiu, daugiau informacijos duodu, tai parodo, kad žmonės pasiruošė, aišku, ateina tik tai, kurie pasiruošė. Džiaugiuosi tom, džiaugiuosi, kad mane mokino, tai neklausimas, aš galiu aukti, tai yra dėkingas labai technologijom, dėkuoju, kad yra tokios technologijos, aš galiu sėdėti Vilniuje, pirmadienį vesiu iš Maskvos, vedžiau iš ten Turkijos, Prancūzijos, Anglijos, galiu vesti iš bet kur, bendrauti su visu pasauliu, galim taip keisti savo gyvenimą. Super. O kur save labiau matai, kurioje užsienio šalyje visiems plėtiesi, plėtra darai? Kur dabar labiausiai norėtum didžiąją dalį skirti laiko? Nu, kadangi viskas online eina, aš neapsiriboju aplamai tokią teritoriją, kur gyvenu. Čia vėlgi žiūrėti, ar kas patinka mano kūnui, ar kas patinka mano širdžiai. Tai aišku, kūnui man patinka, Côte d'Azur, man patinka Prancūzija pietų, Riviera, man ten patinka ir daug kartų buvęs, man ten patiktų gyventi. Gražus oras, jūra, fain, gyventi. Bet gyvenimas, matyt, neveda, reikia daug ko padaryti, todėl manau, kad Rusija, pas mane dabar iki balandžio mėnesio suplanuotas visas grafikas, aš darysiu 2 stovyklas Dubajui, skrysiu Sankt Peterburgą, vesiu didelis renginys, bus tokia fiesta, irgi mokytojų visokių, paskui Kyla, paskui Chersonas, tai yra Ukraina. O taip viskas vyksta, todėl aš nežinau, kur mane nuves Dievas. Daug kartų norėjau įsikrausyti iš šiltus kraštus, bet mane Lietuva nepaleido. Tai kol kas dar būnu, aišku, pastovi išvykstu, bet Lietuva nustabi šalis gyventi. Puikus maistas, geri žmonės, viskas gražu, saugu, viskas puiku. Todėl tokio kaip vizijos net neturiu, o bijau norėti iš tikrųjų. Nes daug kur buvau, domina yra Los Angeles, domina ir Maskva, Londonas patinka, Nica, Monakas patinka, Dubajus domina, bet vat, nuvažiuosim, pažiūrėsim, gal nepatiks pavyzdžiui. Tai va, žiūrėsim, nes žmogus susidaro iš trijų dalykų. Jis susidaro iš fizinių kūnų, ką reikia mankštinti, bėgioti, bilėti, prausti. Mytyba, ką jis save deda, mytyba, tai normalus maistas, sveikas, ne kažkokie ten vien cepelinai, McDonald's, Coca-Cola, ten alkoholis. Ir dvasinis pasaulis, kaip tu jautiesi. Tai trys aspektai turi būti sukoreguoti, turi dirbti su kiekvienu iš jų. Aš dirbu su vidiniu savo pasauliu, su kūnu dirbu, sportuoju ir maistą irgi prisižiūriu, stengiuosi maitinti sveikai. Aš moku jį laikyti. Kitigi žmonės, nu tai palyginus, anksčiau, ai pasėdėm paštikam per kažką, ai vat kas taip gyvena, o matai pas tą tokią mašiną nupirko, o matai teisiu įsipyko, o matai va tas bla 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 bla. Ir taip 20 minučių į dieną, jeigu 20 minučių į dieną praranda, per metus tai yra mėnesis. Įsivaizduoja draugai, ai jeigu praranda 3 valandas į dieną. 3 valandas į dieną, žiūrėdami serialus kokį nors ten nežinau, šoks su tavimi, manimi ar su kažkokiu kitu, nu kažkokio va tokio. Niekas nesako, jums patinka, jūs pasirinkat taip gyventi ir jūs sakot, ne, man tinka darbas, aš noriu grįžau, pažiūrėsiu ir galiu miegoti. Puiku. Bet nesiskuskit, kad jūs negali savo leisti. Jūs negali skristi, keliauti, įsigyti, nusipirkti, maitintis, duoti vaikams gerą išsilavinimo. Leisti savo tą, ką norite. Nesiskuskit. O kiek kalbų mokėt užsienio? Aš kaip sakau, 5, bet visas blogai. Iš tikrųjų, nu, tai rusų, suprantu, kadangi rusų gerai moku, lenkų gerai moku. Tai moka, aišku, suprantu, ten čekų kažkiek, slovakų, ukrainiečių, baltarusų, taip, suprantu, lietuvių, nu, aišku, savaime aišku. Anglų gerai mokėjau, kaip gyvenau. Dabar primišęs, nes visiškai absoliučiai nebendrauju, bet greit išmokščiu, kur reikėtų. Nu, viskas pagal poreikius. Nu, tai va toks. O neplanuoji mokytis užsienio kalbų, ta prasme, pagilinti žinias kalbėjime? Jo, aš iš tikrųjų stengiuosi, jo. Kas su mano akcentu arba su mano toks, kaip sakau, moku 5, visas blogai, bet tai mane trukdo gyventi. Girdė dabar kritikos tokios, kad su akcentu išnyki, nemoki, eik baik oratorių to meno. Sakau, man tai nepadarys geresnių žmonių. Kam reikia, žiūri į esmę, į turinį, o ne išvaizdą. Daug yra puikių oratorių, gražių žmonių, gražių kostiumų, šlipsių ir taip toliau. Kas iš to, jeigu nekeičia jūsų gyvenimą? Jeigu jie nekeičia, tai nieko neturi prasmės. Todėl taip, jeigu reikės, būtinai. Ką galėtume pasakoti apie knygą, aš padariau tai? Ir iš vis kaip kilo idėja ją parašyti, kaip sekasi ją platinti. Iš tikrųjų visos idėjos, kurios pas mane kyla, iš mokyklą, institutas, knygos, dėl žmonių. Aš nežinau, iš kur pas mane yra tas noras padėti žmonėms. Aš kiekvieną dieną galvoju, mano tos citatos, aš visą laiką, nes aš suvokiu tokią dalyką, kad mes viską darome dėl kitų žmonių.
neatsisakydami savęs, va čia būna problema paskui, tu sakau, aš daug darau, bet nieko negaunu atgal, nes nu, atsisakau savęs. Bet būtent tai suteikia didžiulę laisvę, didžiulę laimę. Esmė tokia, todėl knyga, viskas yra taip, kad žmonėms būtų paprasčiau, kad būtų prieinama, kad jie suprastų, nes aš kalbu tikrai sudėtinga, aš kalbu tikrai nepaprastai. Ir suprasti, pagauti mintį yra nelengva. Todėl aš visokiais būdais bandau šunių video, pasakūrį mokyti, tam gali paaiškinti, ką aš duodu, kad padėti. Viskas, ką aš darau, yra dėl žmonių. Ne dėl savęs, dėl žmonių. Bet kadangi tokia pusiausvara, kurią aš sunkiai priėmiau, kad pasirodo, turiu gauti ir atgal. Ir todėl kiti sako, nu, pas tave čia raštas. Nu, sako, kaip supranta, taip, taip yra. Aš neprieštarauju, kiekvienas turi savo nuomonę, viziją, savo šabloną, kaip jūs man. Tai buvo nieko. Ir ką patartum žmogui jo kelionėje, kuris siekia tikslų, vat kažkom užsiema, sakykim, gal panašumų yra tavo situacijoje, kai tu pradėjai savo veiklą, kažko vat siekia žmogus ir norėtų pasiekti, ir ką tu jam palinkėtum, ir kaip motivuotum, ir ką patartum jo kelionėje? Patarčiau, daug klausimų, patarčiau labai daug tiemų. Pirmiausia, neturėkit vieną mokytoją. Aš visada net iš mokyklų taip sakau, nu visi greit, neprisiriškit prie manęs. Būtinai turėkite minimum du mokytus tam, kad savo sąmoningumo plėsti, kad net visi iškart tai yra tik tai vien šventa tiesa. Ne, visada turėkite ne vieną mokytoją. Toliau, mokinkitės iš pačių geriausių, pasiekusių rezultatų. Ne, kažkokių tai ten, o geriausių, kiek išgalit. Jūs negalite Tony Robinsoną pasamdyti, nes pasikainuoja $1 milijonas. Pasamdykite tą, ką galite. Maksimaliai, ką galite. Kitas, išmokyti visą institutą, kuris vadinasi YouTube'as. Nes kiti visi laukia, šitas man netinka, man šitas nepatinka, man ta. Vat jeigu turėčiau pinigų važiuočiau pas tą, tai pasiteisinim. YouTube'as, nemokamas institutas. Tik ką važiavau, girdėjau per radio, kad sakė, kad per žiūrėti, kad šiandien įkėlė, vat šiandien YouTube'o įkėlė svetainę, reikia 8 metų. Per vieną dieną, reiškia, per vieną dieną, kiek įkėlė video, 8 metų. Todėl fokusas pas jūs turi būti kitas patarimas. Kur jūs norite ateiti? Ką jūs norite žmonėm duoti? Kas jūs džiugina, ką jūs norite daryti? Ne taip kaip kiti. Tuo, kad nenorėkite tapti kaip kiti. Sakyti, o, Evgenijus fainas, reikia būti kaip Evgenijus. Nepavyks, jūs kentėsite. Reikia sakyti, Evgenijus daro tai faina, šitas man nepatinka. O šitą daro, nepatinka. Savo pritaikyti. Bet nestengitės būti, jūs klaida daro žmonės, kad jis sako, aha, jeigu aš būsiu su tokiam kabinete, kalbėsiu su Karolium, būsiu tokiam, čia lentos, išmoksiu ir taip pat kalbėsiu, aš pasieksiu rezultatų. Ne. Todėl labai juokinga žiūrėti į rektorius, tas, kurie dėsto kažką, matai, kad jie nesupranta kažką. Jie išmoko, pabandė pritaikyti, žiūri veikia, o, geras, bet tai ne jų. Jie turi patys, todėl kaip jūs priimat informaciją, būtinai kalbėkit nuo savęs. Nesakykit, Biblijoje parašyta, Kristus pasakė, ten tas pasakė. Čia yra nieko verta informacija. Nes jūs interpretuojat būtinai klaidingai. Reikia sakyti, aš supratau, aš taip darau, aš taip gyvenu, aš tokį zotą. Pasiekiau, bandyk. Nesakykit, kad pasieks, sakai, aš taip dariau, aš rekomenduoju, patarimą daugiau. Ir žmogus tada jis sako, aha, aš tada priimu tą informaciją, suprantu ir bandau daryti. O tai lengviausias kelias pasiekti. Aišku, daug yra tokių dalykų, čia ne problema, aš galiu mokinti, aš mokinu, nes iš tikrųjų man padėti žmogui tarp mokytojų man ne problema. Aš tai moku, aš tai galiu padėti jam, tai realizuoti save. Bet svarbiausia, labai toks labai svarbus dalykas yra, kai jūs svajojat, pamatykite ir negatyvę pusę. Nes visi sako, wow, kaip fainai, čia tik kalbų moka pinigus, čia keliavo, skridau. Pamatykite prakaitas, pamatykite tos kamščius, pamatykite, kai žmonės nepatenkinti, kritikuoja, pyksta, jūs važiuojat, kažkam nepavyksta padėti, kažkas dar kaltina jūs. Vat visa ta negatyvė pusė. Ir jeigu jinai jūsų neblokuoja, jeigu jinai jūsų negazina, galbūt tai jūsų pašaukimas. Ačiū, Jevgenijau. Viskas, jo? Gerai, ačiū.